Hernandezas pataiko tik vieną baudos metimą iš dviejų. Dar nepilnos 2 sekundės iki kėlinio pabaigos. Sirutavičius per pusę aikštės meta ir pataiko. Gytis Sirutavičius pataiko iš pusės aikštės. Na. Smiljanovičius sėda ant suolo. Kulvietis. Lysta bandydamas atmesti kamlį Artūrui Valeikai, Ignas Vaitkus į kraštą, Prostranas, šį kartą nesiryšta metimų, Korolis, Petrukonis, koks trasus dėjimas per Martyną Linkevičių, tiesiai per varžovo galvą.